Labadiena. Laukiam Kalėdų ir gražių švenčių, o laukiant, kad tai laikas neprailgtų, šiandien pasigaminsime užkandį kriaušių, mėlyno sūrio, vytinto kumpio skanų derinį. Pradžiai kriaušes susipjaustom ir truputį užsimarinuosim laimo sultimis. Kriaušes tiesiog pjaustom išilgai, norimo dydžio gabaliukais. Jeigu kriaušės labai sunokia, tai sėklų beveik nebus. Jeigu sėklų atsirado, išpjaunam. Dedam iš karto į dubenį. Taigi dabar laimas. Mums reikia laimo sulčių. Laimo arba citrinų, kaip jūs mėgstat. Sultis mums neleis vaisiams patamsėti, o kita vertus dar įgaus gero skonio. Taigi dabar, kol kriaušės marinuojasi, mes pasiruošim likusius ingredientus, tai yra mėlynas sūris, kurį mes paprasčiausiai truputį pasmulkinsim. Aš pabandysiu jį papjaustyti tokiom ilgom, siaurom juostelėm. Ne visi sūriai taip pjaustosi, bet mėlynieji arba sūriai su pelėsiu dažniausiai pjaustosi. Turim gerus, gražius griežinėlius, kurie puikiai tinka. Įvertinsim kokybę, labai aktualu. Nuostabu. Pradėkim formuoti mūsų užkandukus. Mėsos kumpio griežinėlį dedame ant lentos, perlenkiam pusiau, tam, kad jis būtų netoks platus ir stipresnis. Dedame gabaliuką kriaušės, mėlyno sūrio, mėgiamų salotų lapų, rukola, mašė, aisbergas, nežinau, ką mėgstat. Ir be jokių smeigtukų, tai tokiu būdu pabandėme šaltą žiemos vakarą, šiltą viduržemio dvelksmą atnešti jūsų namus skanaus.